Čia vat yra viešbutis, 4 aukštas, bet visi numeriai vat prasideda 8. Tai spėkit, koks Wi-Fi kodas šito viešbučio. Taip, 88 tai. Pakalbėsime apie viešbučių skemo, tokį unikalų variantą, kai viešbutis pateikia vienas nuotraukas, o gauni visai kitą vaizdą. Tai čia reiškiasi rūdyje su rūdyje, dangtis nekeistas 100 metų, čia mikrobų karalystės, nutrupėję, televizoriaus nėra, per kitą skylę mačiau kitą žmogų, kriauklė sutrūkus, kondicionierius tragiškas, langas neužsidaro, čia dušas ir žinot, kas įdomiausia, kad jis renovuotas 25 metais. Čia yra viešbutis. Čia žmonės jau išėję, o čia va taip palieka. Čia biški vandenuko. Čia biški cigaretų ant žemės. Čia biški taip. Biški taip. Biški taip. Nu, spėju, kad čia kiniečiai. Biški valgiam, biški palikom, biški šiukšlių, biški visko. Nu, žodžiu, o, dar ir šitų čia yra. Ir pagėrėm, ir geriausias vakaras. Čia, kaip sakant, iš karto gali užsisakyti ir dar, kol gyvas, nusipirkti ir iš karto bus negyvas, bet kaip matot yra balandžiai, tai ką jie balandžius valgo. Čia ne pirmas toksai kioskas, kur sutikau per porą 100 metrų, jau 3., 4, gal dar daugiau. Žodžiu, einu su reikalais, bet reportažas apie tai, apie temperatūrą. Tai atgal, nežinau, 3-5 dienos, į priekį 3-5 dienos plus 30. Debesų nelabai rasta. Ir plus 30 tai čia oficiali, bet jutiminė būna 3-3, 3-4. Bet ką aš norėjau pasakyti, kad saulė taip gerai skambina. Stengiuosi, aišku, ant šešėlio eiti. Bet jau koja raudonoja, toj bus gatava, toj valgysiu. Šiandien žinau, ką pietum valgysiu. Veidą tai pasitepęs esu su aukščiausio ten apsaugų kremais, ten kažkaip 5 žvaigždutės, nu žodžiu, tą temą jau išanalizavęs. Bet viso kūno tai neprisitepsiu aš, tai čia net būna žmonės kurjeriai atvažiuoja, nu nemeluoja, nu su žieminiais rūbais apsirengia. Tai aš tai vaikštau su ilgom rankovėm, nu vien tik tais dėl to, kad saulė nekabintų. Bet gal jie su tais žieminiais rūbais, tai gal dėl to, kad jau 100% ta saulė nepraeitų, neįsivaizduoju, bet nu va, žiūrėkit, čia kepina taip žiauriai, jisai dar sustriukė, su maikė dar sustriukė, va, žiūrėkit. Yra plius, dabar nežinau kiek yra, daug, dabar yra daug. Ir kai saulė dar skambina, tai iš vis yra daug. Tai kaip matot, nieko neįsigalvoju. Va, kitas su kelniam sustriukė, va, pilna apranga. Nes yra baisu. Žodžiu, navigacija tai yra visada pradeda pačiais geriausiais keliais. Aš tik bijau, kad čia žmonės jau ten mane visi žiūri, kur biški daugiau žmonių. Tai, nu gerai, ne visi. Bet aš bijau, kad jeigu va čia kažkas pamatys, tai gaus infarktą mane. O, parduotuvė vietinė. Tai
pas juos vandens tai yra pilna. Čia kiek aš matęs ar turgui, ar kažkur bėga ir bėga tas vanduo, bėga ir bėga. Toliau apie pinigus temą. Apie pinigus tema yra tokia, kad prūdas čia, kad pinigai yra tokie. Aš asmeniškai galvoju, kad aš čia patakęs esu į Kiniečių rajoną, stiprų, ir todėl taip yra. O yra taip todėl, kad kai tu perki parduotuviai, būdamas sostiniai, Laose, net parduotuviai ant ekranėlio rodo juaniais, Kinijos valiuta juaniais, ir gerbiama pardavėja paklausia, kaip tu atsiskaitysi. Ar tu atsiskaitysi kipais ar juaniais. Ir tu sakai kipais, nes man bankomatas tik tai kipus duoda, o ne juanius. Tai jinai tada paima tos apskaičiuotą sumą juaniais, perskaičiuoja su kalkuliatorium į kipus. Tai ar čia yra, ta prasme, nežinau, ką čia indikuoja tokia situacija. Kita tema yra viešbutis. Tai vakar norėjau dar vienai dienai nusipirkti viešbutį naktį, nes laukiu vizos negaunu, šventės, esu biški papuolęs, biški palendau po situaciją savo, gal išgyvensiu, gal numirsiu. Dobės didelės, jeigu numirsiu, tai net kas nereikės, nes ir viskas čia tie vietiniai. Tai norėjau nusipirkti viešbutį dar vieną parą. Aš jam rodau, nuėjau į recepciją, viskas tvarkoj, susitarėm ten tą kainą. Žodžiu, jie neturi kortelės skaitytuvo, neturi, čia beveik niekur neturi kainų. Va, nešuosi skanų gėrimą. Kainų parduotuvėse nėra. Daugumoje iš vis nėra. Tai ką aš noriu pasakyti, man atrodo, kad man reikia čia sukti, nes navigacija vibruoja. Ką aš noriu pasakyti, kad turiu didelį įtarimą, kad kainos baltam žmogui yra biški didesnės. Jeigu aš alų perku už 20 000 kipų, 80 centų, tai prie viešbučio išėjęs į parduotuvę prie pat viešbučio, kur yra, paprašė 35 000. Tai yra netoli dvigubai brangiau. Reportažą baigėme, nes turiu žinot, kur eiti. Sekanti tema yra šunys. Tai va ten prieki matosi šuo. Turėjau situaciją Tailande, kai ėjau į parduotuvę. Irgi va taip gana siauras keliukas toksai nuošalus buvo. Ir buvo 5 šunys ir vienas durnius iniciatorius šuo. Tai tie 4 taip lygtai ir nežinojo, kaip elgtis, bet kaip 5 durnius pradėjo mane bandyti kast. Šitas jau žiūri. Tai kai jie bandė įkasti, tai ne kai jie bandė įkasti, kai jisai pradėjo eiti link manęs ir agresyviai link kojų lot bandyti kast, tada ir kiti tie pasiekė jo pavyzdžių. Tai gerai, kad ten moteriškė tokia buvo. Taip paėmė tokia kaip meškerę aukštą, ilgą, ir juos nuvijo. Žodžiu, mane išgelbėjo. Dabar, kur aš atsidūriau, tai aš nelabai įsivaizduoju. Kur čia navigacija veda, dabar vėl esu niekur. O aš einu į migracijos skyrių, tai reportažą baigėme. Žodžiu, aš atėjau iš čia. Čia dar gal galima suprast, kad yra kelias. Čia įdedu print screeną, man rodo, kad čia yra kelias. Blėt. Nežinau, kur čia yra kelias. Kur šičia yra kelias? Mane reikia į ten pro tos krūmus tiesiai. Ar kur man eit?
Žodžiu, einu navigacijos keliu, čia vat 3 pacanai mane žiūri. Tai aš čia kaip ir vienas čia per kažkiek atstumą esu nuo civilizacijos. Tai einu navigacijos keliu. Čia yra navigacijos kelias. Yra super geras navigacijos maršrutas parinktas man eiti. Čia varliai ir tą padėjo savo galą. Matyti irgi per tą patį maršrutą vedė Google Mapsai. Nu, nežinau, kur aš čia išlysiu, bet aš čia esu kažkokį šiknoj. Čia dar neaišku, ar ten nebus blokas. Nu, čia kelias lygtai išmintas. Bet pagal navigaciją aš turėčiau dar paeiti biškį įstrižai į dešinę. Nu, nežinau. Vat tiesiog vienas žygis, vienas nuėjimas į migraciją ir gaunasi visas nuotykis. Daug man nereikia. Kur galiu pasiklyst, ten pasiklystu. Nu ką, geros naujienos. Pagaliau matau migracijos pastatą. Žodžiu, jau liko nedaug, bet reiškiu Google Maps labai didelę padėką. Labai didelę padėką. Įspūdingi viražai. Nu ką, turim kontento. Reiškiasi, man reikia eiti ten, bet ten yra 2 šunys. Ir jie urzgia. Turiu akmenį. Ten eit nelabai noriu. Su plikom kojom. Planai keičiasi, apsidžiaugiu per anksti. Vanduo juodas, aš nežinau, ką čia pila, gal alyva. Nu, alyva čia kitaip atrodytų, bet kažkas čia yra negerai. Tai planai keičiasi. Blet. Dėl to, kad yra šunys 2 urzgiantys. Man dar to betrūktų, kad man reikėtų įkastų ir dar ir ligoniai reikėtų kažką tvarkyti, tai būtų visiškai tobula. Būtų visiškai tobula viešnagė lavose. Nu, bandysiu eiti pro čia, ką padarysi. Čia aišku irgi gali, va, matosi migracija. Bandom išeiti per čia, gal išeis. Žodžiu, didžiulis pasiekimas, radau kelią per kitą pusę. Čia yra visko. Nu, čia va tokia tvarka yra. Tai bandau praeiti neįlipęs į tą, kur labai smirda. Atsiplėšo, čia tokie spigliukai būna. Biški plėšo, Maikė plėšo. Ir žodžiu, viskas gerai, manau, kad jau praeisiu. Ten gatvė, čia susisiekimo nėra su ta gatvė. Čia vaini plėšo tave. Pas mane į viešbutį tai išvis istorija. O viešbutis kaip ir yra prie pagrindinės gatvės. Jeigu tu būtum prie pagrindinės gatvės ir norėtum į viešbutį, stovėtų maždaug taip. Nu, gerai, ne taip, 2 toliau. Tai kiek čia, 3 minučių reikėtų. Bet kadangi ten viskas užstatyta taip, betoninės tvoros, tai tu turėjai vietoj 3 minučių visur, kur įmanoma aplinkui, kad nueitum į viešbutį. Tai eini vietoj 3 minučių 15 minučių, tai tvoros užstatytos. Nu, padaryk tu tą praėjimą, automobilių saugimo aikštelė, nu, padaryk tu tą praėjimą 0,5 metro, nežinau, nu, 30 centimetrų, nu, pralysi. Tai žmogus ir nereikės eiti
gal atrodo juokinga, žinai, vieną kartą vietoj 3 minučių 15 pareit, bet kai tau reikia vaikščioti pastoviai, tai biškit nelabai juokinga. Nu ką, pasiekiau. Žodžiu, čia esu nežinau kur, o čia jau esu civilizacijai, biški didesniai.